Sveiki, aš esu Vytautas Šimanskis ir darau apžvalgą apie savo naudojamą įrangą, kurio norėčiau jums dabar parodyti, pademonstruoti ir aptarti mano matomus niuansus, kas yra geriau ir kokia situacija tai yra idealus variantas. Šiais laikais mes visi turim mobilius telefonus, elektroninės cigaretės, žibintuvėlius, žieptuvėlius, kameras ir visą kitą įrangą, kur reikalauja energijos. Būnant gamtoje, mes turim pakankamai nedaug pasirinkimų, iš kur mes tą energiją gausim. Čia aš esu išdėliojęs visą savo įrangą, kurią aš naudoju. Energijos mes dažniausiai visi kraunamės per USB jungtį. Tai yra, reiškias, arba mums reikia 220, arba USB. Tai yra 5,56 voltų. Vienas iš variantų pasikrauti kažką tais yra mašina. Jeigu mes turim tokią prabangą ir turim mašiną kartu su savimi, tai mes galim integruoti inverterį, užkurti variklį, ar pasikrauti tiesiog per USB stiką tiesiog mašinai. Jeigu mes tos mašinos neturim, arba turim, kaip sakoma, tai nėra pats idealiausias variantas, kai tam reikia ilgesniam laikui, turim Hondos generatorių. Kodėl Honda, kodėl šitas modelis ir kodėl aš jį pirkau? Tai yra vienas iš tyliausių, 89 decibelai garso, tai yra tikrai pakankamai tylus generatorius. Jis yra vienas iš lengvesnių, ar tai yra vienas patikimiausių rinkoje. Jisai nebuvo naudotas nuo paskutinio Stalkerio žaidimo, kada mes jį naudojom. Jam buvo pakeisti tepalai ir jisai stovėjo nedaug nemažai metus laiko. Pabandom užvest? Atidarom oro paėmimą. Jungiama, kad būtų degama ir bandom. Turim 220. Efektyviai veikia iki 5 valandų, priklausoma nuo apkrovimo. Turi 2 išėjimus 20, turi 12 voltų išėjimą. Automatinis greičio jungimas, išjungimas. Resetinimas 12 voltų tiesiog išėjimas. Pats automatiškai reguliuojasi pagal apkrovą. Turim 220. Reikalauja kūro, reikalauja priežiūros, reikalauja teplų keitimo. Pakankamai dažnai. Tai čia, kaip sakau, variantas yra toksai, kai reikia ilgalaikio sprendimo esant gamtoje stacionarioje bazėje. Pereikim prie kito punkto. Saulės baterijos. Aš turiu nusipirkęs PowerMonkey 2 setus. Jie yra su saulėm baterijom. Turi 12 voltų. Šiuo metu kaip tik va, mūsų kamera filmuoja yra tiesiog paimta prie vieno iš jų. Taigi, kas yra komplektas? PowerBankas. Pagal jo nustatymus, kas yra parašyta, reiškia, kad jis yra 12 000 mAh. Kas jame yra gerai ir kas man jame labai patinka, tai kad jisai nėra problemos su šalčiu. Šaltoje aplinkoje jisai pakankamai tvarkingai veikia. Bandyta buvo įdėti į šaldiklį, palaikyti 3 paras šaldiklyje ir jisai veikia puikiai. Jeigu paimsim pijuką, kuris kainuoja ten 3 eurus, ar iškės, kuriuos aš ten nusipirkau kiniečius, 6000 mAh. Jeigu jį paliksi šaldiklyje sekančią dieną jis bus miręs. Tai skirtumas tarp powerbankų labai ryškus, dėl to buvo pasirinktas šitas variantas. Jisai taipogi turi 12 voltų išėjimą ir 2 jungtis. Jisai yra plakraunamas Type-C, saulės baterijos irgi yra, kaip sakykime, modelių skirtumas. Vienas pas mane yra 3 metų kažkur senumo, o kitas yra pakankamai naujas. Tai čia yra senas modelis saulės baterijos, kuris netoks efektyvus. Čia yra naujas, kuris yra pakankamai efektyvus ir pakankamai gerai krauna. Pliusai, minusai. Saulės baterijos yra gerai, joms nieko nereikia, pastatai veikia. Ar aš imčiausi jas į išgyvenimo žygį? Atsakymas yra ne. Pakankamai dažnai nėra saulės, pakankamai dažnai būna debesuota, pakankamai lietai krauna. Tiesiog nėra ant tiek patikimas daiktas. Powerbankas, jis yra reikalingas. Jis gali pakrauti man telefoną 3 kartus, kamerą porą kartų, 12 voltų. Nu, iš esmės, ta prasme, galima kažką tais pasijungti, netgi būna laptopai su nuo 12 voltų krauna. Tai čia, kaip sakoma, nuo automobilinio kištuko, kas kraunas, jis gali jisai pakrauti pakankamai tvarkingai. Nėra labai talpus, bet to tikrai užtenka. Jo svoris, jeigu neklystu, yra apie porą šimtų gramų.
kompaktiškas. Jis nėra atsparus vandeniui, bet jis yra, turi dangtelį, užsispaudžia, jis yra water resistant. Nu ir dar kitas dalykas, jisai pakankamai atsparus smūgiams. Esu mėtęs, trankęs, daužęs, nieko nenutiko. Su šitais aš to bijau daryti. Dabar pereikim prie mano mylimiausio ir mano mėgstamiausio energijos šaltinio ir išgyvenimo rinkinio – BioLite'as. BioLite'as yra technologija, kuri man labai labai patinka. Reiškia, čia yra vandens paruošimo, karšto vandens paruošimui ir elektros paruošimui ir dar iki prie komplekto galima nusipirkti grilį. Labai patogu, labai gerai, labai viskas gražu. Dabar pats BioLite'as, jisai veikia temperatūrų skirtumų principu. Jisai turi savyje integruotą 2200 mAh bateriją. Čia yra antras modelis, naujesnis, kuris jau turi šitą, kaip sakykim, nuostatą. Tiesiog mes jį surenkam labai paprastai. Čia įsideda. Jisai yra pakraunamas, mes namuose jį pakrovėm. Ir pas yra čia USB išėjimo jungtis. Aš jį pakankamai aktyviai naudoju, labai labai patenkintas ir neužilgo parodysiu, kaip viskas veikia. Taigi, BioLite'as. Kad būtų lengviau, mes pasiėmiau kelias žarijas iš laužo. Kaip prakurti laužą, aš jūsų ko gero nedemonstruosiu. Pademonstruosiu, ką gali BioLite'as. Idealiausias medis jam yra maždaug tokia storio ir mes paspaudžiam mygtuką. Jisai pučia ventiliatorius, prasideda degimo procesas. Ventiliatorius padeda tai, kad galima deginti beveik viską. Nuo žolės iki, kiek žinau, Afrikoje degina išmatas, džiovintas. Jisai veikia bet kuriam sąlygom. Maksimalus efektyvumas yra, kai aplinkos temperatūra yra žema, o pačiame BioLite aukšta. Šiuo metu jis yra pilnai pakrautas, tai mes čia kažkiek tais kažkokių stebuklų nepamatysim krovimą, bet neužilgos ir tiesiog įsidegs. Yra turi reguliuojamas greičius ir temperatūros davikliai. Grilius dedasi tiesiog ant viršaus, atsidaro dangtelis. O dar šaltas, tai gali pirštais paliesti, vėliau nerekomenduoju, nes būna labai labai karšta. Kadangi pas mus pietų metas, mes ant tiek kepsim bekoną. Visų šito proceso metu, kol jis dega, jis gamina elektros energiją. Aišku, kai pats efektyviausias, maksimalus įjungtas ventiliatorius, taip jis naudoja elektrą, sumažinsim efektyvumą ventiliatoriaus, mes pradėsim gauti teigiamą energijos balansą. Kaip matote, temperatūra labai greitai pasiekia tinkamą lygį kepimui. Ir mūsų pietus bus pakankamai greitai paruošti. Aš manyčiau, kad man temperatūros jau užtenka. Ir aš sumažinsiu iki 2. Mūsų bekonas iškepė. Bulves ištraukim iš laužo. Eisim papietausim. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir nepamirškit paspausti like arba subscribe, kad matytume sekančias video, kai mes jas kelsime. Iki.